Pamokos tema – meninės ir kalbinės raiškos priemonės. Ar įsivaizduojate, kokia skurdi būtų mūsų kalba, jeigu kalbėtume trumpais sakiniais, visiškai nekeistume pasikartojančių žodžių, nenaudotume vaizdingų palyginimų ir taip toliau? O koks būtų rašytinis tekstas? Turbūt daugelis knygų suplanėtų net kelis kartus. Bet mūsų kalba yra labai graži, viena gražiausių pasaulyje. Tik turbūt kasdienybėje kalbėdami,